Labas rytas, laba diena, labas vakaras. Taip, šiandien yra trečiadienis jau man. Vakar nuėjome miegoti, tai skaitas jau gal šiandien nuėjome miegoti pirmą nakties, atsikėlėme 5:30 ryto, taip normaliai. Tik todėl nuėjome tokio laiko miegoti, kad padarytume video tą Swedbanko konkursą. Taip, jis jau yra viešas, galite nueiti pasižiūrėti norite ir prašau ant to video. Paspauskite patinka, tik patinka, galite iš jų prenumeruoti, norite neprenumeruoti. Pasvarbiausia yra paspausti patinka ir jei dar galite pasidalinti savo draugais ir lieptiems pasidalinti, kad paspaustų visi patinka. Tik patinka. Man galite jūs nežiūrėti, galite jums nepatikti, bet svarbiausia padėkite, prašau padėkite laimėti. Ir, kaip sakant, pasiekti daugiau biškį, kad, kaip sakant, pakiltų mūsų standartai, mūsų gal kokybė. Pirktume geresnių dalykų, kamerų, pavyzdžiui, kad mes sieks savo svajonių toliau. Prašau aš jūs tik tiek, o jei laimėsime, pamatysite, kas bus draugai. Bus special videos, kaip sakant, specialus video. Už savo laimėjimą, kaip sakant, mes kažką sugalvosime gerus klipus. Daugiau, kaip sakant, pramoginių gal video, o gal ne pramoginių, bet kažkokių tikrai geresnių video, negu tik tai paprasti vlogai. Todėl, prašau, draugai, padėkite man ir pradėkime šį epizodą, pradėkime šią dieną. Ir aišku, jūs turėkite nuostabią dieną, džiaugtis gyvenimu, būkite motyvuoti, laimingi. Grįžom iš mokyklos, dabar yra jau 3 valandos, jau draugai 3 valandos. Oras, palyginus tada visai nieko. Tai uždarysime 3 neplėm skūrių pečių malkų prinešė. Tai labai gerai, vienas darbas padarytas, tvitiką sutvarkiau. Svečią valgyti nunešė, tai aš dabar nuėjau tiesiog jam dar vieną ten paklojau, kad šilčiau būtų, kad nebūtų šalta. Šiandienos dienai planai yra tokie, kad reikia pareklamint tą Swedbank video, jei neklystu. Tada padaryti pamokas, kurių beveik nėra. Bent jau aš manau, kad nėra, nes matos tik tai vienas dalykas, kuris yra namų darbų ir viskas. O tai yra labai gerai. Taip, draugai, žiūrėkite. Sausa. O į sausą reiškia, reikia kviesti TWS kodas, galėsime bandyti pakviesti TWS. Žiūrėsim, kas gausis. Gal norės kažkas jį galės. Taip, TWS diržas turi tai ten dienų, iš tikrųjų, nes rašė iki gruodžio 9 turi tai diržas, bet abejoju. Tai gal nes jau per kitą savaitę, jei net dabar labai blogai. Ringas sausas ir ringas pasiruošęs. O TWS treniruotės, TWS epizodai, TWS kovas tikrai geras dalykas, nes blem, kai man patinka pro wrestlingas, nesivaizduojat, tie momentai viskas. Ir taip, jei mes laimėtume pirmą vietą, tikrai būtų taip, kad TWS epizodų būtų žymiai daugiau. Visko būtų žymiai daugiau, nes turėtume pajamų iš ko kurti tas TWS kovas žymiai geresnės, nes visgi dabar aš niekam nemoku, nieko jie vis tiek ta pro wrestlingas irgi reikalauja laiko viską ir aš lytinu, aš turiu vieną tik kamerą, 2 kameras, šitą telefoną ir veiksmo kamerą. Bet jei gautume tos pinigus, kaip sakant, tikrai supirktume geresnius stulpus, geresnės ringo virvės, gal netgi batutą dar dvigubai didesnį nupirktume. Ir aišku, kamerą pripirktume visko ir TWS diržų ir gal tada žmonės dar labiau norėtų prisijungti, tada mes galėtume padaryti taip, kad įkurti normalią kompaniją ir per vasarą padaryti kokius 100 mažiausiai epizodų ir pavaryti taip nesveikai. Reikia laimėti visų pirma ir aš prašau jūsų, kad jūs galėtumėt pasidalinti, pasvarstymės patinka ir ryte kalbėjau, bet tiesiog tokie dalykai, ką mes darysime. Taip, jei nelaimėsime pirmos vietos, nesvarbu, yra 2 vieta, yra 3 vieta. Pinigų žymiai mažiau, bet nesmė. Tada už tos pinigus tiek, nes tada pirksime ir laimėsime kameras. Plėsime epizodus, plėsime savo galimybės, sieksime savo svajonių ir darysime taip, kad pridėtume prie savo tikslų, kad pagerintume vlogų kokybę, pagerintume TWS kokybę ir panašiai. Todėl prašau jūsų to ir jei galite, prašau padėkite, jei negalite, tai normalu, viskas gerai. Reikia gal kažką dar užkasti, reikia sudėti pamokas ir panašiai. Tikriausiai kiekvieną daro, o jei jūs pabaigę mokyklą, tai blem. Pabaigę mokyklą tikrai šuniui nuo uodegos nenuėjo jūsų metai gyvenimo, aš to, aišku, nesvarbu kiek metų, bet tiek. Laikas susimąstykite, visą laiką pagalvokite, ką veiksite ir nesidėkite komforto zonoje. Tikrai nesidėkite komforto zonoje, to nereikia. Jaučiate, kad viskas labai paprastai bėga, tai dar pakeiskite kažką, padarykite taip, kad tai viskas labai lengvai nebėgtų. Siekite naujų tikslų, siekite naujų svajonių ir panašiai. Aišku, kadangi mūsų vis tiek visi beveik, šitaip sakant, žiūrovai, draugai mes vadiname, yra dažniausiai nepilnamečiai, bent jau kiek aš manau, aišku, gal ir pilnamečių yra, bet mes kalbam dabar apie pilnamečių kalbėjome, dabar ne apie pilnamečių. Tai jūs mokotės viską, visą laiką mokotės, nesikalbinėkite, nes paskui gyvenime iš tikrųjų verksite, galiu taip pasakyti. Tikrai tiesiai. Tikrai nieko nepasieksite, paskui bus labai blogai. Jeigu svajoju neturėsit labai daug pinigų, nieko ir, kaip sakant, tai yra blogai. Aišku, mokslai, kaip sakant, ne viskas, kaip pavyzdžiui, ne Billas Gates'as ir kažkas tokio, kurie tenai pavarė taip kaip be mokslų, bet taip tikrai nebus. Aš žinau. Geriau stenkitės
kurkite, klokite savo ateitį normaliai ir viską siekite nuo pat pradžių, o ne paskui, kai jau bus per vėlu. Kadangi vis tiek sakiau, kad tai reikės pareklaminti ir panašiai, iš pradžių sukūriau visų draugų grupę, ta prasme visiems, kad vieną šimtą siųst. Nereikia. Nu gerai, po vieną siunčiu visiems copy-paste, varau, ten aš kiekvieną tam pažįstamą pakeičiu, pusę įsiunčiau, you blocked. Temporary, tipo, nu tą laikinai užblokuotą Facebook'e, negalėsiu žinučių tiem žmonėm, kuriam niekada beveik taip nesiunti žinučių. Aišku, saviem paprastiem, kur išsičiatinti gali, bet tiem naujesniem, tipo, su kuriais nečiatinai negali, tai reikia dabar laukti, kol atsigaus vėl tas banas, vėl siūsti viską, kaip sakant, reikia reklamuoti, norint kažką laimėti, reikia nepozuoti, reikia dirbti, tikrai dirbti. Ir tai, draugai, tikrai ne, noriu pasakyti vieną dalyką, su tais dalykais, tais panašiai, nu taip, kai mes siekiame kažkas tokio. Neklausykite, ką mano kiti. Tas dalykas yra tas, jūs sukūrite originalą ir jūs sukurtas. Sakykim taip, gali būti, kad tiesiog kažko nukopijavote ir kažkas tokio, ne, mes jau dabar kalbame apie viską. Tai vis tiek tai nebus 100% kopija, nes jūs darėte tai, jūs vaidinote tai, skirtingi žmonės buvo, skirtinga kameros paėmimas, skirtingas kalbėjimas ir panašiai. Todėl tai yra automatiškai jūsų kūryba, gal taip tiesiog tas vadinamas kopijavimas, tas taip pavyzdžių yra, bet pavyzdžiui dabar, sakykim, kalbu su kamera, tai jau automatiškai kopijuoju kažką pasaulyje, kas irgi kalba su kamera. Nu čia tiesiog pagrindas, sakau jums draugai. Taip, mano tas video, kurį aš sukūriau, tikrai nieko nekopijuoja, ir taip atvirai kalbant. Aš šitą temą paliečiau tik todėl, kad jūs nebijotumėt kurti ir jei kažkas sakys, kad kopijuojate, neimti į galvą, ir tiesiog laikyti savo sukurtą klipą originalius, savo ir viskas. Ir nekreipti dėmesį, ką kiti sako. Jums patinka, viskas yra labai gerai. Jūs pabiškai tobulėsite, gausite daug kavų patirties ir panašiai, tikrai tada kokybė ta pati gerės. Nereikia ten, kad staigiai bandyti kažkaip ten šokti, tenai siek daugiau, taip staigiai bandyti kažką patobulinti, kai net nemoki, net nežinai ką. Pabiškai, su laiku viskas bus taip pagerės. Svarbiausia yra patirtis ir taip judėti ir daryti tai, ką norite. Ir svarbiausia neklausyti, ką jums sako už nugaras ar ten šaunė jūsų. Visai nesvarbu, nes tikrai žmonės apie mane irgi daug ką sako už nugaras, ypač tenai juokasi gal iš manęs kažkas tokio. Ir tikrai žinau daug šitų scenarijų, daug faktų, kai šeimas tikrai juokasi ten už nugaras ir nu panašiai, bet tai yra nieko. Aš tai žmonėm beveik vis tiek nebendrauju, nes aš tikrai neturiu pagarbos tiems, kurie taip, kaip sakant, už nugaras labai juokasi rimtai, atvirai. O jei taip visi prikolinam, tai prikolinam, laimėkit, mes normaliai. Jei mes taip su draugelis, pavyzdžiui, pažįstami savo tais, kurie mes taip kalbam normaliai, tai mes jei kažką sakom, tai mes sakom, nu juokis ir prikolinam. Arba jei kažkas į kažką pasako, vis tiek, tam žmogui paskui nueini reikia pasakyti tą visą dalyką. Pas mus to nėra, kad ten už akių ten varyti ar kažkas tokio. Aš nežinau, kodėl aš tai pasakiau, tiesiog norėjau išlėti ir kažkas tokio, bet reikės laukti vėl, kol atsbanins ir vėl varyti šitą. Jau taip visą valandą, kad pasidėjau prie kompo, tik dėl to, kad pareklamuočiau visus šitos dalykus padaryčiau. Nu, konkursas. Svarbiausia, Swedbankas priėmė mus, tiko reiškia viskas yra labai gerai. O dabar, draugai, kaip ir kiekvieną savaitę, TWS apžvalga. Nežinau, kokia dabar čia kava, bet kai jūs atidinsit, aišku, pamatysiu ir jūs dabar žiūrėsite, įvertinsite, sakysite, kažkas tobulėja ar ne, ir kaip jums kava patiko ar nepatiko, nu, bus matyti visgi. TWS yra gerai.
TWS kova visai tokia. Gal ir nebloga, gal ir bloga, nežinau, čia jūsų nuomonė, kiekvienas žmogus. Didžioji dalis žmonių turi savo nuomonę iš tikrųjų ir kartais skiriasi, aišku, kartais susitampa, todėl negalima teikti, kad visos skirtingos, bet taip dabar yra tai, kad Evars pats partavęs, nusprausęs kaimą, taip plakelį tokia, giršliai taip eina, sako, čia tipo eina rėmas, bet nerėmas. Aš to galvoju, blemgi pasport. Aš žinai, kad taip vaikščiu toksai va, nu taip va ranka biški būna prasikės tavo ištiek, taip aš nesugalvojęs nevaikščiu, taip vaikščiu ir atrodo tipo, kad rėmas. Aš toks normaliai, toks naujo emotions, toliau einu, biški nesvarbu man kavana. Bet taip, dalykai toliau taip. Dėl video pavyzdžiui, tai yra virš 100 laikų, pirmo vietoje matros yra virš 200 laikų, tai gal aplenksime ir gal paimsime. Aišku, dar daug dienų, todėl reikės varyt ir aišku, tie virš 100 laikų iš ko susikupė, tai todėl, kad Edvinas, pasam televiziją, kaip sakant, nu, draugelis, beveik 10 metų mes jau tenai būtų pažįstami šiaip tai, ir taip rimtai, nekalbant apie YouTube ar kažkas tokio, tai tiesiog paprašiau, kad šitą taip pasitiktų. Nu, neturiu aš ko prašyti automatiškai saudose, niekas daugiau nemoka, taip kaip sakant, kalbėti prieš kameras kažkas tokio labai gerai, apart TWS kovų tokių kurių. Tai jis buvo šitą tas žmogus, kuris tikrai gali ir moka, sutiko, nusfilmavome, tai va. Dabar šitą sutiko pareklamuoti, taip sakant, vos ne, gal reiktų pasakyti. Tai va, jau tų laikų biškai gal daugiau atsirado. Bet aišku, čia ne tas dalykas, kad davai, reklamink, ne, taip nėra. Aš tik šitą paklausiu, ar gali ar ne. Jei būtų negalėjęs, aš nieko būčiau sakęs, aš niekada nesakau, kad pavyzdžiui, davai, reklamink štukų, tai būtų. Ne, aš taip niekada nedarau nieko. Šio video galite nelaikinti, draugai, eikite į Swedbank kalėdas ir įlaikinkite, įdalinkitės ir viskas. Aišku, galite, negalite, nesvarbu. Bliam, kas čia darosi. Na, širdis padėkos Edvinui. Tikrai, kas yra iš mano šitų nuvarykit Edvino video, parašykit. Tu esi nuostabus, tu pasieksi viską. Linkime kuo greičiau užgarsėti dar labiau. Sėkmės. Parašykite tai komentaruose, nes jis yra žiauriai nuostabus žmogus ir tikrai daug padeda ir tai yra labai nuoširdu ir geras gestas šio pusės, tikrai geras. Maldėtas žmogus, tikrai dėkingas jam ir... Nu ką. Next step, draugai, next step. Draugai, dėkingas esu aš jums, tikrai dėkingas ir tai yra kažkas neįtikėtino. Tikrai, Aфиgenai. Bus skaityta diena, dabar tikrai skaityta diena. Nesveikai, iš tikrųjų nesveikai. Dabar tokią minutę aš gal karpysiu šios dalykus ir kažkas tokio, bet esmė yra tame, kad per daug emocijų dabar užlieja. Tikrai per daug. Jūs žinot, ką aš pasakysiu iš čia. Aš turėjau tikslą. Iki sausio 1 pasiekti 1000 prenumeratorių. Mes pasiekėm 1000 prenumeratorių. Kai liko dar 20 dienų. O va čia tai yra nuostabus dalykas, iš tikrųjų, draugai, nuostabus, bliam. Ojojoj, matmagas, ne? Ačiū draugai, kad žiūrėjote šį epizodą. Tikrai ačiū. Sėksime ir su kitu epizodu, su kitais nuotykiais. Išlikit motyvuoti, siekti savo svajonių ir judėkime toliau. 1000 prenumeratorių. Tikslas įgyvendintas. Judame prie kitų tikslų. Vieną pliusą galim prisidėti prie gyvenimo. Na ką. Next step. Iki draugai. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Dar kartą dėkingas Edvinui ir jums, kad jūs prenumeruojate mano kanalą. Tikiuosi jūs laimėsite tą vairą, kurį Edvinas jums duoda. Tikėkimės. Sėkmės. Peace.